Kantrybės taurė. Prasideda kantrybės taurė ir iš karto informuoju jūs, jog kalbėsiu laužytą netaisyklingą lietuvių kalbą, tad nepykit ir, na, tiesiog džiaukitės tuo. Taigi skambiname, signalas tikriausiai bus. Taip, taip. Vaistinė. Labą dieną. Labą dieną. A čia į veterinarijos vaistinę paskambinau. Ai, va, labai malonu. Norėjau pasikalbėti truputį apie tos vaistus, visus galima patrukdyti manimi. Galima. Aha. Matot, vienam čia skaičiau laikraštį, kad ten žmonės iš veterinarijos vaistinį ten pradėjo pirkti ten vieną kitą tepaliuką ten tokį ir panašiai, nes pigiau gaunas. Nu, vat, galvojau pasižiūrėti, gal kažką būt galima pritaikyti, nes vat pats kaime gyvenu ir, nu, darbą, kaip sakant, neturiu ir tų pinigų nelabai yra, tai vat sakau, nes girdėjau ten tokius dalykus, ten, kad yra tokie ar glauberio druska, ar kaip ten vadinas, kad ten kur, ar vidurius laisvina, aš net nežinau gerai, nes būna kartais tų problemų. Baikit, nejuokaukit. O tai ta prasme, dėl ko? Ne, tai yra gyvuliam yra skirta. Ne, bet aš skaičiau, nu, ta prasme, kad žmonės ten... Na, tai yra skaičiau Lietuvos ryte, nu, tai jau ko žmonės nepadaro, nu, tai... Nu, tai, bet ne, vis tiek... Tikrai, jau, šitas dalykas tikrai netinkamas yra. Bet tai ką daryti, jeigu, kaip sakau, pinigų nėra, nu... Ne, tai yra ta medikai. Aha. Yra medikai. Niekaip sakot, nu, bet gal ten sveikatai nelabai pakenkt, nu, nieks nenumerė, man atrodo, dar... Ne, kad čia kaip anekdotai eina. Ai, arba anumerio. Tai tuos klausimus aš tikrai ne. A, viskas aišku tada. O, o gal ten, ar valerijonų lašų ten pas jūs pigesnė, o jeigu turit ten tokių? Žmonių vaistų, kai yra, mes tokių neturim, nemaišykit gyvulių vaistinių ir žmonių vaistinių. A, tai ten, ką ten rašo laikraščius, ten netiesa, sakot? Ne, nu tai daug kas ką gali parašyti. Žinokit, atleiskit, aš turiu žmonių jau. Aha, o tai dar, tai jeigu apie gyvulius, tada kalbant dar tada trumpai, nes mano yra tokia problema, kad kaimynas skundžias, nu jis turi ten dvi karves tvarti, bet sako, nu man pačiam jokingai atrodo, kad sako, tos karves knarka, ar ką jos ten daro naktį, ar nesupranti jisai, ar ir ten vaistų. Veterinarą tegu pasikvečia. O jūs nieko negalėtumėt pasiūlyti, nes sakau, vat vėl, nu pinigų nėra. Ne, atleiskit, tikrai... Viso, neturiu aš laiką, atleiskai. Nu, gal dar patartumėt kaip nors. Ah. Na kągi, ko gero galim sakyt, kad kantrybė neišlaikyta, manau. Na taip, taip, aišku, darbo daug turėjo, bet galėjo nu, bet dar truputį labai paklausyti. Įdomu buvo, taigi, taip, taip, sužinoti. Kągi, gal dar bandykime kartelį paskambinti ją ir na, pasakyti, kad bandėm kantrybę, na, bet ką gali žinoti, ir gal pati ta kantrybė baigėsi žmogai ar panašus dalykai, kadangi taip ir nebuvo sutikta atsakyti mums į mūsų pateiktus pašnekovai klausimus, taip, kadangi skambinėm būtent į veterinarijos vaistinę. Ir, na, pasižiūrėkim, visgi kaipgi bus. Na, visgi reikėtų informuoti, kad tai žaidimas. Vaistinė. Labą dieną. Labą dieną. Norėjom pasakyti dar tokį vieną dalykėlį rimtą. Gal truputį galėtumėt pasiklausyti? Čia radio stotis RS2. Labą dieną. Labą dieną. Čia radio stotis RS2 ir aš kalbu Diena, o neseniai kalbėjo su jumis Dovydas. Kaip? Aš taip ir supratau. Da, nu, va, taip reikėjo pasakyti, taip gaila, taip galvojom, kažką galėsiu pasiūlyti. Žinokit, aš žmonių turiu, aha, nes aš prekyboj dirbu. Mhm. Taip, supratom. O vieną klausimą, ar apskritai būtent pas jūs kreipiasi žmonės su tuo dalyku, būtent, ar ne? Na, žinokit, kad turbūt ne. Mhm. Nu, viskas aišku. Gerai, kol dar nesikreipiasi į skyrus mum, nes kadangi vyksta pas mus būtent toks žaidimas kantrybės turė, kurioje bandome kantrybę. Na kągi, tad ačiū jums už jūsų kantrybę ir ačiū už atsakymus. Ačiū jums, visą gerą. Gerai, visą geriausią.